2003 m. vasario 26 dieną buvo prisaigdintas šeštasis Lietuvos Respublikos prezidentas Rolandas Paksas. Ta rytą, žengdamas jam patiestu kilimu, jis negalėjo ir įsivaizduoti, koks gilikimas jo laukia. Kad te praeis vos 13 mėnesių, iš kurių net 5 bus atiduoti dar neregėtai kovai, ir jis po apkaltos štai šituose pačiuose Seimo rūmuose bus pašalintas iš prezidento pareigų. Kad po to praeis dar 14 mėnesių ir jis, negailestingai sutryptas ir visam gyvenimui išbrauktas iš politikos, ir vėl galės atsitiesti ir žmonėms pasakyti. Štai, žiūrėkite, dėl dviejų kaltinimo aš jau išteisintas. Ir greit neliks ir to paskutiniojo, dėl pilietybės. Šitokia neįtikėtina prezidento istorija, ta inauguracijos rytą, niekam negalėjo ateiti į galvą. Net ir tiems asmenims, kurie netrukus pirmieji Europoje ją pavers tikrovę. Mes neturime bijoti permainų. Ir neturime bijoti keisti. Po kelerių metų turėsime būti kitokie. Kitokia visuomenė. Rolandui Paksui ir artimiems asmenims šiurkščiai pažeidė Lietuvos Respublikos konstituciją ir sulaužė duotą priesaiką. Todėl Respublikos prezidentas Rolandas Paksas šalintinas iš užimamų pareigų. Apkaltos procesas, kalbiu, baigtų. Istorija nežūsta. Istorija įrašyta bus, istorija teisinga visada lieka. Ja galima iškraipyti laikinai, bet tas, kas buvo, neišbrauksim iš atminties. Ir ta istorija perskaitys vaikai, jiem bus gėda turbūt nei ten savo tėvų arba senelių kapinių. Kiekviename žmoguje, net gal pačiam menkiausiame žmoguje, yra jau užkoduotas teisingumo jausmas. Jis yra toks pat kaip alkio jausmas, kaip visi kiti mūsų. Tiesiog kaip refleksas. Ir tas jausmas visada galbūt aiškiau negu teisinė kalba dažnai, negu teisiniai procesai. Jisai pasufliruoja, kad čia yra kažkas netaip. Kaip jūs vertinate tai, kas buvo padaryta su prezidentu Rolandu Paksu? Nu, dviem žodžiais sunku. Begėdiška. Begėdiška. Nahališka. Neteisybė. Čia mano atsakymas būtų vienareikšmis. Jis nebuvo tiek nusipelnęs. Kad šitokia elgsena ir su šitokiu vulgarumu, su šitokiu teisiniu redukcionizmu, su tokiu primityvizmu būtų susidorojama. Visą tą laiką aš gyvenau ir jaučiausi tarsi ne Lietuvoj, tarsi tai būtų vis dėlto netikrovė ir jeigu taip reikėtų vienu žodžiu apibūdinti, kaip juoda tsunamio banga pamažu klojamus ir nieko tu negali padaryti.
viskas buvo emocija. Tokia emocija mesta į minę ir privertusi žmonės atsisakyti minčių, analizės, kritikos. Tokia emocija, kuri pavertė iš tikrųjų, daugelį žmonių pavertė minę, galvojančią inertiškai, besielgiančią taip kaip kiti. Tiesiog taip tuo metu buvo taip atrodė, kad tu esi toks teisingas, jeigu esi prieš Rolandą Paksą. Juk buvo mesti didelį pinigai, televizija, visos laidos tos, davė ir davė, tikino, be jokių faktų. Be jokių faktų. Žmonės lengvatikiai, kitaip nepavadinsi. Ir įtikino daugelį. O ir šiandien, kada pavyzdžiui, gydytoja nesisveikina su manim todėl, kad aš remiu Paksą. Žmogus naivus. Nu kaip tai? Taigi rasta medžiagos, kad jis tarnavo Maskvai. Jis buvo jų, kur sakau, kur rasta? Juk aš tai esu skaitęs visos tos kaltinimus, atgi žiūrėjau patingai, nieko jam neprimetė. Tai jeigu jis būtų kur nors ką nors radę, pas Paksą ką nors radę, Jėzau mano, taigi būtų baudžiamąją bylą iškėlę. Per mano gyvenimo istoriją man teko tik tai du kartus gyvenime matyti, kuomet valstybės prezidentas buvo pašalintas iš savo posto. Tai tas buvo Jungtinėse Amerikos valstybėse, kuomet prezidentas Nixonas priėjo prie apkaltos procesų, jam grėsė apkaltos procesas pašalinti iš pareigų ir jis pats atsistatydino. Ir antrą kartą gyvenime teko matyti mūsų Lietuvos prezidento atšaukimą ir apkaltos proceso pravedimą. Mano nuomonė, aš reiškia giliai įsitikinęs, kad Paksas tikrai nepadarė tokių didelių konstitucinių nusikaltimų, dėl kurių jis turėjo būti pašalintas iš prezidento. Aišku, reikia labai pripažinti, Paksas padarė keletą kardinalių klaidų. Ir ypatingai didelė klaida Pakso buvo, kuomet savaitę ar dvi prieš Seimo balsavimus įstaiga pona Borisova paskyrė savo patarėjų ir kitą dieną tą sprendimą atšaukė. Tas labai neigiamai nuteikė daugelį Seimo narių, kurie anksčiau galvojo, kad šitie visiems daromi kaltinimai nėra pilnai paremti faktais ir įrodymais. Kita vertus, aš norėčiau pasakyti, kad labai turbūt sunku galvoti, kad galima buvo nepadaryti klaidų, ar tų, ar kitų. Kai tu nuo pirmos dienos esi iš tikrųjų, na, gal kito žodžio nespjūdomas, kai tu esi psichologiškai spaudžiamas į kampą, kai tu esi priverstas kasdien teisintis ir kautis už kiekvieną tavo tą egzistavimo minutę, už kiekvieną savo žodį. Tokia būsena nei vienam normaliam žmogui, o vis dėlto ir prezidentai, ir aukštieji politikai, visi yra tik žmonės, nei vienam nėra pakeliama.